Aš ir vėl YouTube'inį. Pam ketvirtų metų tikslai, ponios ir ponai, važiuojam. Pirmas – disciplina. Aš visą laiką tą tokią minimalią discipliną turėjau. Vis tiek prisiruošt daryti vlogą, sumontuoti ir panašiai, bet per pastaruosius pusę metų tą discipliną labai labai paaugo. Kokybiškas laikas dirbant, kokybiškas laikas su mergina, kokybiškas laikas sportuojant, gebėtis keltis anksti ryte. Disciplina, disciplina, disciplina. Ir realiai, kai susitvarkiau savo disciplinos problemas, susitvarkė gyvenimas ir šiai dienai dėl disciplinos yra būtas. Raumenukai. Tai vienareikšmiškai tai yra dalykas, kurio aš tikrai nenoriu pamesti. Ir 24 metais mano disciplina bus dar didesnė nei buvo. Antras – naujas pajamos. Marta, kiek galima verslauti? Jo, žinau. Dabar mūsų pagrindinės pajamos yra vis tiek iš šokių fotografijos. Visus kitus pajamų kanalus esu taip labiau pleidęs. Visus kiaušinius sudėjau vieną krepšelį, kas yra sakoma ne smart, bet vėlgi, kai didi savo fokusą į vieną dalyką, tada labai gerai gali išsprogdinti, ką mes ir padarėm su akių fotografija. Bet šiais metais tikrai noriu introducing kažkokį naują būdą, kaip aš galiu uždirbti pinigus. Ar tai būtų kursas, ar tai būtų merčas, ar tai būtų dar kažkas kitas, nauja verslo idėja, nežinau. Trečias – grįžti į YouTube'ą. Tai, ką aš ir dabar darau, hebra, ilgai buvau dingęs, daug ko išmokau, tapau naujų vyrų, naujų žmogum ir aš labai džiaugiuosi grįžti. Ir 24 metais tikrai nesiruošiu iš jo pabėgti, noriu grįžti ir jame likti ir užkariauti ir būti geriausiu. That's how we fucking roll. Ketvirta, šiai dienai aš esu geriausiai kūno savo formai per visą gyvenimą ir aš tikrai to nenoriu pamesti. Tai tikrai noriu išlaikyti tokią formą ir be abejo tobulinti ją. Penktas, noriu didžiuoti savimi. Tai yra tikslas, kurį turėjau 23 metais ir jį pasiekiau. Lygiai taip pat 24 noriu daryti dalykus, kuriuos aš pasakau, kad darysiu. Juos įgyvendinti, juos pasiekti. Ir automatiškai aš savim didžiuosiu. Tai yra nerealus jausmas po visų darbų vakare, atsikeliant ryte, žinot, kad iš tikrųjų įdedu tą darbą, kurį reikėtų. Tiesiog fucking gera. Šeštas, bent 2 ar 3 kartus kažkur pakeliauti. Nežinau, ar road tripas, ar kažkur nuskrisim. Kaip ir visi sako, keliauti yra žiauriai svarbu. Hebra, mintis daryti akių fotografiją mums gimė, kai mes buvom Vokietijai. Tai realiai ta kelionė į Vokietiją mums labai atsipirko. Kelionės yra svarbu. Septintas. Užbaigti savo setupą, kurį pradėjau čia daryti. Gal kas matė, čia yra naujiena. O. Va. Oi! Šitas staliukas yra naujiena. Šią dieną labai patinka, ką aš jį sukūriau. Per šiuos metus tikrai jį noriu užbaigti, nes patogi, maloni. Darbo vieta yra žiauriai svarbu. Čia neišsikaliniai. Man labai padeda, kai aš susitvarkau, kai aš žinau, kur yra viskas vietoje, tada aš čia galiu būti dar ilgiau, man yra malonu ir panašiai. Tai yra labai svarbu. Aštuntas. Pasiekti 100 štukių per YouTube. Watch me. Tai šiai, kad tipo grįšiu į YouTube'ą, nieko nedarysiu, faktas, kad darysiu dar daugiau, pasieksim naujas auditorijas, pasieksim 108. Tai čia tokie pagrindiniai 8 tikslai, kuriuos tikrai pasieksiu, nes kam kažką sakyti, kam savo kažką pasižadėti ir to nepadaryti. Aš noriu savo žodį ištesėti, aš žinau, kad aš tikrai šitos dalykus padarysiu. Ir dar turiu tokius 5 ekstras tikslus, kuriuos nežinau, ar šiais metais pasieksiu. Bet tikrai noriu padaryti. Pirma, išleisti kažkokį kursą, ar tai būtų apie montavimą, apie verslą, nežinau. Antra, merch. Nežinau, ar šiais metais, bet tikrai norėsiu pasileisti. Trečias, manau, tikrai daug kas norėjo šitą išgirsti. Nu, tai biteris. Kažkada norėčiau. Buvo smagu. Ketvirtas, sverti 80 kg. Įsivaizduojat? Šią dieną sveriu 70 ir natūraliai aš nekylu aukščiau. Reikia kažką daryti. Ir penktas iš tų tikslų yra mityba. Tai, manau, šitie dalykai yra susiję. Sutvarkyti mytybą, turėti daugiau kalorijų, būt biški didesniu. O kokie yra jūsų šių metų tikslai? Parašykite komentaruose, padiskutuojam.